Sveiki, mėly žiūrovai, su jumis aš, Alminas Sinevičius, ir jūs žiūrite Lock and Loaded patrulio bazę. Šiandien pakalbėsime apie aktualijas, fronto aktualijas, kas naujo įvyko, o naujo tikrai turime naujienų gerų. Tai galbūt tada pristatysiu mūsų svečius. Tai su mumis šiandien yra atsargos pulkininkas Gintaras Ažubalis. Sveiki, Gintarai. Sveiki. Ir mūsų Lock and Loaded analitikas Romas Judinas. Sveiki. Tai handshake'ai, tradicija. Tai gerai, tai tada netemkim gumos. Malonu jūs visą laiką matyti prie šio stalo. Tai gal apie dramblį kambaryje pakalbėsim truputį vėliau, bet dabar pakalbėkim, kokios yra naujausios aktualijos, nes jūs patrulio bazėje buvote, na, jau senokai, prieš keletą mėnesių, kalbant apie frontą. Tai kas naujo? F-16. Keičia kažką, nekeičia? Ukrainiečių pusė? Gintarai, gal jūs? Na, gerai, aš gal bendriau taip pradėsiu. Galima bendriau paskui. Nestebėjau aplinkos taip detaliai, profesionaliai kaip Romas. Nuo to laiko, sakyčiau, man asmeniškai bent to didelis ten tos pažangos, tokios kažkokių tai grand strateginių poslinkių nelabai matosi. Dabar blogai atsimenu tą laikotarpį, bet man atrodo, kaip tiek jau tuo metu buvo pagaliau Amerika išėjusi iš to kašmaro politinio, kur su parama stabdė. Tai geras dalykas, kur atryšo rankas, kad ta parama būtų eitų nusikliau ukrainiečiams. F-16 labai gerai pastebėjo, pagaliau jie, reiškia, jau dabar formaliai pristatyti kažkur tenais. Bet čia šiaip maži jokai, ganėtinai rimta yra ginkluotė. Ginkluotė sistema reikalinga daug dalykų išpildyti, todėl to gal ten irgi netai paprasta buvo jos čia ir pamatyti labai greitai. Ar jie darys kažkokių ten pokyčių pažangos, tai jis, na, ta prasme, jis miniu kažkokiu, tai ne, proložiu, kaip mes dažniausiai čia. Oro viršinybės, žodžiu, ukrainiečiai negaus. Jo, galiu visus nuliūdinti, tai tikrai nebus, tai vėl eilinį kartą turim konstatuoti, ko gero, kad tai nebus kažkokia sidabrinė kulka. Bet jie bet kuriuo atveju be jokios abejonės prisidės prie to paveikslo gerinimo, tam tikro vietoje lokalioje galbūt net ir labai prisidės, bet kažkokio tai ten tokio proveržio, lūžio mūšiuose tikrai neduos. Vėlgi grįžtant prie tos, labai jau taip žiūrint bendrai strategiškai į visą mūšio laukio, tai tų poslinkių didžiulių jokių nėra. Išskyrus to dramblio, kur irgi čia aptarsim, mes perėsim atskirai, bet tiesiog, kad būčiau teisingai suprastas. Tai irgi aš asmeniškai nematau, nes, na, vis tiek, kiek čia 900 jau yra, ne, įveikiamės dienų karo ir tas toksai, kas vyksta, tai vis tiek lietas toksai, tas graužimasis iš rusų pusės, labai aiškiom kryptim, kurios jie yra nustatę ir linktų tikslų, kurios jie patys nusistatę. Na ir ukrainiečiams tenka atsimušinėti tiesiog sunkiai, bet vis tik tai juos sulaikant, darant didžiulius jiems nuostolius. Na ir dabar aišku, čia mes matom dabar naują biškiuką momentą, apie kurį vėliau kalbėsim. Tai labai bendrai aš net neturiu taip kažko nei pasidžiaugti per daug. Didelių pokyčių, kaip ir fronto linijoje, nematau. Didelių nėra. Nu, jeigu neįeit, aišku, čia galbūt mes po to kryptis eisim, ten atskirai pakalbėsim. Tai aš tiesiog taip bandau, jeigu labai jau taip grubi žiūrėti iš pašalės ir kaip aš, kaip sakant, skirtingai nuo Romo, nestebėdamas taip atidžiai to mūšio lauko ir karo kiekvieną dieną, tai vat bendras vaizdas tūksiai, sakyčiau, man. Nu gerai, Romai, tu kaip vat mūsų kitas svečias gal stebi dieną naktį. Jo, ir dieną, ir naktį, ir naktį, ir dieną. Tai galiu tik pritarti, ką Gintaras minėjo, tai užbaigiant apie F-16, tai turbūt labai svarbu bus pamatyti, ką ukrainiečiai, kokį vaidmenį duos šitam įrankiui, tai ar tai bus, nu, panašu, akivaizdu, kad kol kas tai bus oro gynybai daugiausia naudojama platforma, bet ką ukrainiečiai pasirinks, ar visos Ukrainos saugotoje oro erdvės saugotoje, ar pabandys įgalinti kažkokias operacijas savo ant žemės, ta prasme, pridengti oro erdvę, tarkim, pavyzdžiui, virš Pokrovsko ar
ar kitose vietose, ar virš Kursko, nežinau. Tai vat čia įdomu bus pamatyti, ką jie pasirinks, kurį kelią. Taip, aišku, nebus sidabrinė kulka, bet nu, svarbus veiksnys mūšio lauke. Tai dėl šito turbūt tie, ko kas liečia taip situaciją fronte bendrai. Aš dar atsiprašau, pertrauksiu dėl F-16. Tai žiūrom, kad truputį paaiškintai, naikintuvai irgi taip pat, kaip ir ant žeminės oro gynybos sistemos, jie gali kauti raketas ir šiuo atveju taip. Gylyje, nuo fronto, tarp Ukrainos gylyje, jie gali efektyviai naikinti tiek, nu, turbūt pagrindė raketas, ne, įvairias, dronus, galbūt. Ir prieš lėktuvinę gynybą tokia, kaip neįleisti tų pačių kabų gal arčiau, nu, bet čia jau tokia taktinė pakankam užduotis, bet kaip matom, yra labai reikšminga. Dar turbūt, kodėl, vat, aš galvoju, kodėl jūs vat, minite, kad nekeičia fronto, nu, kardinaliai nekeis, nes nu, jų nėra ir daug. Taip. Jų nebuvo daug. Kiekis, nuo pat pradžių sakiau, kiekis yra labai svarbu. Patys ukrainiečiai čia nepaslaptys minė, kad 120-16 duotų, kaip sakant, tą pokytį, be jokis abejonės. Jo, tai čia būtų jau brigada tikriausiai pagal oreivius, reiškis, jeigu taip jau tą ženklą žiūrėt. Aš čia dar kitą dalyką, galbūt gerą, kas yra tame gerą, bet kuriuo atveju, kad taip 16 ateina. Tai vienas dalykas, tie vis tiek senkantis duomenis nėra atviri, bet yra ožių aišku, kad orlaiviai taip pat kaip ir antžeminė kovos technika, jie turi nuostolių pas ukrainiečius, jie, kaip sakant, prarandami ir neatstatome, nes visas tas sovietinis palikimas jau tiesiog nėra iš kur atstatyti. Tai dabar savotiškai gaunasi, kad ukrainiečiai gaus tokią ilgalaikį paramos efektą, nes F-16 nėra paslaptis visame arsenale vakarietiškų kariuomenių, jie oro pajėgų, jie dabar palaipsniui išvidami, dėl to pakankamai lengvai šalės jos paaukoja. Ir dabar Ukrainai. Turbūt tas, dar papildysiu, kad tęsis toliau galimai tai pralaužti ledai ir jau jo, ten ir tai procesas Eurofighteriai, ten miražai jau tada gali kažkokie. Bet F-16 yra didžiausias, yra, jeigu pasaulyje aplamai urlovės plačiausiai naudojamas, jų atsargos yra didžiulės. Galimybės ir galės ir detalių, ir tas tiekimas, kaip sakant, bus dabar tas nuolatinis, galima sakyti. Ir ką reikia dar, aišku, čia pridūti, tiesiog supratimui, kad, na, ukrainiečiams dar reikia be jokios abejonės ir pasiruošti visą tai priimti. Orlaivis labai komplikuotas yra, savo aptarnavimą išlaikėme, jau life cycle, jau infrastruktūrai yra labai reiklus, tai nėra kažkoks, kaip sakant, kur ten gali pievoje nusileisti ir pakilti lygiai taip pat. Tai čia daug tokių niuansų, grinai techninių, plus dar o lakūnus reikia parengti, kaip sakant, jo, spėti ir laiko turėti, ir tai nėra taip lengva. Net elementariai, būtiškai anglų kalbos reiktų išmokti, ne? Lakūnas turės gerai, labai gerai tam, kad rengimą. Manualus, kad tai, tam pasakyti. Jo. Ir rengimą. Krūvoje šalia jų, net ne vienoje šalyje centralizuotai kažkur tai, bet danai rengia, amerikiečiai, ten nežinau, ir Anglijoje buvo rengiami. Čia yra tų reikalų tiesiog, kad supras, kad tai nėra taip labai lengva, kaip sakė. O kiek gavo maždaug daug tas skaičius, aišku, paslėptas, bet... Spėjo eskadrilė kokia jo, 10-12 lėktuvų pradžiai pirmas paketas. Nu, dar yra šitie detalėms... Visos toksai eina. Drįščiau spėti, kad tiesiog ukrainiečiai net čia ir buvo tų visokių plėtkų, kaip sakant, ukrainiečiai paprastai net, kaip sakant, tų lakūnų neturi iš kur paimti, kurios galima būtų jau iš karto dabar ant to orlaivio, ne, nes nėra paslaptys kalba vien tik tai, kas irgi buvo daug akcentuota, ta kalba, kaip sakant, ir čia. Na, yra reikalų, aš galiu pasakyti paprastą pavyzdį, pavyzdžiui, net vokiečiai daug kas tikriausiai nusteps, bet, pavyzdžiui, Bundeswehro Luftwaffe aplamai visi, pradedant nuo Patriot iki lakūnų sąstato, visi rengiami tik Amerikoje. Vokietijoje nėra jokių rengimo institucijų, rengti pilotos, reiškias, naikintuvams, tiem patiems tornadams ir Patriotui. Visi rengimi Amerikoje, Amerikos oro pajėgų įstaigose nuo pačio to žemiausio lygmens, kaip karininkai. Ir jeigu tu sutinki vokiečių Luftwaffe karininkas, tai tu iš pirmo nelabai suprasi, ar tai ne amerikietis koks yra, ant tiek yra, kaip sakant, ten jau išmokyti iš Prūsijos, net kalba su amerikietišku akcentu, tai noriu pabrėžti tiesiog, na, tą kalbos lakūnams žinojamas idealus anglų yra tiesiog mastas. Romai, dar tu norėjai apie frontą. Apie frontą, tai
ką bendrai matom, tai kaip ir prognozavom aną kartą, tai ta vasaros, galim sakyti, rudens kampanija vyksta ir iš to, ką mes tada, ką kalbėjom, tai rusams iš tų trijų didžiųjų taškų realiai pavyko priartėti tik prie vieno, tai prie Pokrovsko, kol kas toks vat paveikslas. Nu ir atsirado kiti Donetsko kryptie. Jo, kiti dalykai, bet ta vasaros rudens kampanija vyksta į priekį, bet, kaip sakytų, dar tarpinių rezultatų yra tik tais vienoj krypti. Tai, o paskui apie juos detaliau turbūt pašnekėsim. Taip. O dar vat, prieš perinant prie Kursko krypties ir tų visų įvykių, kiek dar, va čia irgi nepersniausiai pasirodė informacija, kad galimai Rusijos pajėgos gaus iš Irano tas raketinės sistemas FAT-360 arba dar jos ten BM-120 vadinamos, čia turbūt sąsaja su 120 efektyvių šūvio nuotoliu galimai. Trišiam nežinau, gal dėl to, kad trišiam gali šaudyti, bet ne tai esmė. Tai ar tai keis patį, na, ukrainiečiam apsunkins gyvenimą fronto linijoje, ar galbūt užnugarį artimajam logistikoje ten panašiai? Nu, čia pirmiausia reikia atsakyti klausimą, ar tikrai taip. Tai čia buvo dviejų žvalgybų informacija, kurią pacitavo Reuters, bet tai nebūtinai gali tapti kūnu ir jeigu taps kūnu, kokia apimtim tai taps kūnu. Čia yra labai daug klausimų jeigu, bet taip žiūrint tiesiog teoriniam lygmenį, tai aišku, kad rusams yra didelė problema atakuoti taikinius efektyviai, tiksliai atakuoti taikinius toj artimojai užfrontėj. Tai reiškia brigados tiekimo keliai ir mazgai ir panašiai. Tai dabar jie tai bando daryti su Iskanderais kars nuo karto, bet nu, per brangus malonumas Iskanderą naudo tokiam dalykui. Tai gali būti, kad šitą klausimą bandytų spręsti su šita sistema. Bet klausimas, kiek jų bus ir ar tikrai jos bus integruotos į Rusijos pajėgas. Nu tai gerai, pereikim prie turbūt įdomiausio žiūrovams klausimo ir mums. Tai kaipgi tas Kurskas, ar ten ar ramiai miega, ar Belgorodas ramiai miega. Tai kodėl... Aš manau, Maskvoje. Maskvoje jau neramiai miega. Tai kodėl Ukraina, Ukrainos ginkluotosios pajėgos pradėjo apskritai tokią operaciją į Rusijos teritoriją, nes, na, pradžioje galbūt buvo galvoti, kad tai yra reidas, kurių jau mes matėm ir anksčiau, na, ten Rusijos laisvės korpuso ir ten kitų, ten diversinės grupės, aišku, jos ten veikdavo prie sienos tiek iš Rusijos, tiek iš Ukrainos, bet tai nereidas, jau mes supratom, nes, na, mastas didesnis, atrodo ir įsitvirtinimai kažkokie atsiranda ir tai turbūt ilgesnio laikotarpyje ilgesnė operacija, negu tiesiog reidas su tam tikrais užduotim ir atsitraukimas iš Rusijos teritorijos. Kodėl iš vis ją reikėjo pradėti ar pradėjo ir kokie tikslai galimi? Tai gal, Romai, tu pradėk, o tada Gintarui. Gerai, galiu ir aš. Tai nu, galim tik spekuliuoti, kodėl. Tai yra turbūt politiniai tikslai ir yra turbūt kariniai tikslai. Tai... Kaip visą laiką dažnai. Jo, tai aš galėčiau taip pabandyti logiškai paaiškinti tos, kaip man atrodo, tos karinius tikslus. Tai kaip ir esam rašę apžvalgose, tai vienas iš tikslų galėtų būti sukurti įtampo židinį Rusijos ginkluotosiom pajėgom, kad pabandyti atraukti rezervus iš kitų karštų taškų. Nesu tikras, ar tikrai galėjo būti matymas, kad atitraukti, pavyzdžiui, nuo Pokrovsko, kur karščiausia yra, pakankamai toli ir ten pajėgų tikrai daug. Galbūt realistiškiausia atitraukti iš Kharkiv krypties, kuri yra arčiausia ir reagavimo laikas yra greičiausias, tai galbūt tikėtasi, kad iš čia pajudės pajėgos ir palengvins. Iš kurių sektorių konkrečiai? Tai Kharkiv kryptis, tai Lipci ir Vovčianskas pagrindiniai sektoriai. Tai turbūt karinis pagrindinis toks tikslas yra, na, dar apsunkinti galbūt logistiką šitos Kharkiv kryptie veikiančios rusų grupuotės, bet ten tik viena arterija, kuri, kaip sakyti, nėra toli gražu pagrindinė, kuri eina iš Briansko į Belgorodą, tai yra šalutinė tiktais. O yra pilna tikrai tiekimo kelių ir šiaurėje nuo Belgorodo, kurios nu,
pagrindą sudaro tiekimo. Tai čia tokia galbūt sausau tas tikslas. O politiniai tikslai, nu, čia jau, kaip sakyt, galima spekuliuoti irgi. Nežinau, gal Gintaras kitaip matytų. Bent jau karinius tikslus, kokie galėtų būti. Nu ir politinius galbūt. Nu ir politinius, jo. Nu, aš nepolitikuosiu. Nu, tai jau ką. Mes irgi. čia, žinai, mažiausiai, čia, sakant, politinio. Nu, bet ten daug kas sako. Kuo nuostabi šita visa operacija yra. Ir jinai yra būtent operacija, kaip tu teisingai pastebėjai. Čia joks, aišku, nereidas, net arti. Tai yra klasikinė puolimo operacija, orientuota ir parengta prieš, puikiai parengta, reikia pasakyti, obsieką, ukrainiečiai toliau tiesiog nuostabiai daro, mes iki šiol čia spėliojam, ir ačiū Dievui, kad mes spėliojam, ir nevelio mes nežinom, kokie čia tikslai ir kokie čia ketinimai jų, jie iki šiol tyli, tai yra puiku. Puikiai buvo parengę tą operaciją, išvalgė. Ir čia tiesiog kaip ir, reiškia, kas yra geriausia, čia vienas greičiausiai, ne tai, kad gal su Romūnė sakysim, kad tai nespėsime čia tikslas ar ne, bet kuriuo atveju vienas iš dalykų, efektų, kuriuos jie pasiekė, tai įklina, reiškia, tarpklinį Kremliuje gerai spyrė ir ten, jeigu ten sakyčiau, aš asmeniškai bent jau iš patirties didžiai pilkai masiai Rusijos ten vienodai šviečia, kas čia nutiko ir kas ten vyksta. Bet Kremliui tai tikrai neramios naktis, košmaro naktis, matom ten iš jų visų ten tų susibėgimų įvairiausios savo pasitarimus. Nes ten Putinas sukvietė neplanuotai savo saugumo tarybą. Ir jeigu aš šiandien teisingai ten vienam ar kitam šaltiniui išskaičiau, tai nepasitikėjimas yra ant tiek dabar jau kariuomenė, kad, kiek suprantu, visą šių juolą sutvarkymą perduotas yra dabar FSB. Jo, savo kagibistams artimesnėms. Tai jeigu čia taip iš tikrųjų yra, kad ten kai kurie kiti ekspertai, kurie rimčiau užstebė situaciją, negu aš sako, tai ganėtinai įdomus dalykas. Nestebina, bet vis tiek įdomus. Nors reikia pabrėžkyti FSB-šnikai, vis tiek bet kuriuo atveju, kokie ten general balvonai nebūtų rusų, reiškia ginštabė ir taip toliau, nuo FSB-šnikai tikrai neparengti tam, kad vykdyti konvencinius karus. Tai toje vietoje tas dalykas neblogai suveikia, reikia pabrėžti irgi, noriu pasakyti, kad nes žmonės dabar, kai žiūri tą visą kakafonę, bendrą džiaugsmą, kurį mes dabar čia tą turim, tai dauguma ir yra net ir mūsų ten tose forumose įvairiuose, tam matai, nu, tai kad žmonės sakė, a, žiūrėk, kaip čia nustabu, žinai, per tiek, kiek čia per savaitėlę, reiškia, kokie plotai ten užimti ir panašiai, žinai, kai ten ruskiai ten ar ten negali pasistumėti, bet čia reikia pasakyti žmonėms, kad tai yra puolimas į prieš neparengtą gynybą. Tai yra labai panašus dalykas. Jo. Nu, jisai buvo. Čia viens prie vieno dabar, kai pradėti jau ten pabiškai lenda informaciją bent jau iš rusų pačių, tai viens prie vieno yra tai, ką Wehrmachtas atliko, kas yra tragikomiška jo, ir kodėl tikriausiai yra žiaurų politiškai ir Kremliui. Tai viens prie vieno yra Wehrmachto veiksmai kem pirmųjų vasarą. Lygiai tas pats. Čia pas mus, kaip sakant, Lietuvoje, netgi žiūrint, ne, buvo parengtos gynybos linijos. Rimtesnis negu ten dabar, aišku, buvo parengtos. Bet viens prie vieno buvo užtikti. Ir Wehrmachto divizijų varikliai burzgėjo visą naktį. Reportai ėjo, kaip sakant, irgi į Stalinų, į Maskvą. Ir visi ten kažką tempė, kažką netikėjo. Tai čia lygiai tas pats. Aš tiesą sakant, nuo ko viskas šitas prasidėjo, aš prisimenu, kad kokių porą savaičių iki viso to starto tiesiog praėjo kažkur tai prausys irgi tas, kaip sakant, informacija, kad Rusijai mato, jie sako, jo, jie spekuliauja, ten gazdina ukrainiečius, čia jie sumose kažkur telkia pajėgas. Nekreipiau aš irgi ten dėmesio. Nes aš irgi girdėjau, kad sumose šiaip buvo nerimo tikrai tarp gyventojų, nes Kursko srity ir Belgorodo ten kaupės irgi pajėgos. Nu, buvo bent jau kažkokių tokių pranešimų. Tai ta prasme nebuvo nepastebėta tas kažkaip. Tai ten viena iš šitų, bet kitas buvo, kita žinia, kad šitos pajėgos, kurios kaupėsi sumai srityje, yra skirtos atremti tikėtiną rusų puolimą į Sumą, apie ką buvo šnekėta jau keli mėnesiai turbūt nuo to, kai prasidėjo rusų operacija Charkiv srityje. Buvo sakyta, aha, dabar čia mes mums, nu taip, sausau pavyko, dabar mes eisim čia į Sumus, visi bijokit ir panašiai. O tai negali būti, kad jie tiesiog užbėgo įvykiam už akių ukrainiečiai? Nu, pirmi, kai jeigu būtų užbėgę įvykiam už akių, tai ten būtų pajėgos kažkokios. Jo, būtų ruošę. Ir nereikėtų permetinėti net rezervo netgi iš nuo Dniepro ar kažkur nuo Česivjaro po
po kuopą, po batalioną max, to nebūtų reikėjo daryti. Nieko nebuvo, nieko ten rusų ir nebuvo, tai tame viskas yra. Vienas pointas ten buvo du pulkai. Driskių su šauktiniais ir tai nepilno sąstatą, tuomet ten batalionas, ar kiek, kurį visą ir nelaisvę paėmė, ukrainiečiai FSB pasieniečių ir dacita. Ir apolčensai dabar, kurie ten dabar tiesiog susibėgo į tas komendatūras gintis, ten apsupti dabar sėdi. Tai ta prasme, genialiai suplanuota, atlikta ukrainiečių. Ir tuomet kyla klausimas, kam tas viskas reikia. Čia yra įdomiausias dalykas, bet čia vėl aš asmeniškai bent jau laikuosiu tos pozicijos, kad dar palauksiu, pažiūrėsim. Gero vienintelis, ką ir Romas dabar čia buvo pasakęs, sakau, na taip kariškai grinai žiūrint ir neturint jokios absoliučiai informacijos, tai mes čia visi čia, kaip sakant, tai iš kavos tiršių būrėm, tai greičiausiai ir man labiausiai toks tikėtinas tai buvo iš tikslų, kad bandyti nuimti tą spaudimą, atitraukti tos rusų rezervus iš kitur, nors ar čia tame yra prasmės didelis ar ne, pamatysim, vėlgi sakau, nes kaip ir Romas atminėjo irgi, ir taip ir yra dabar ten pasižiūrėjus kitų, reiškia, ekspertų, kurie ten žiūri užsieniniai, į tą visą situaciją dėlioja, tai kiek suprato, daugiausia iš tų, kurie dabar jau suskaičiuoti rusų daliniai, tie batalionai, grupelės, kurios jau juda, tai daugiausiai kaip tik iš Charkivo, kas logiškai jisai artimiausias. Nors irgi vėlgi pagal tai, kad ukrainiečiai puolo čia, kur matomai silpniausia vieta buvo. Ir tas atstumas ir viskas, nu, bet tvarkuoja. Jeigu pavyks, pavyzdžiui, Charkivą sustabdyti ir jie galbūt net išsineždins, kaip 22 metais, 23, kai čia ta Charkivo operacija buvo visiškai iš ten, kaip sakant, galbūt pavyks visiškai juos tiesiog atitraukti nuo Charkivo, tai vėlgi puiku. Matysim su laiku, bet daugiausiai iš ten nuėjo. Bet aš dar girdėjau, kad ir iš kitų regionų, netgi iš tolimesnių Rusijos regionų, ilgesnį perspektyvoje permetinėje paėčiai. Čia tada yra prasmė. Tada, nu, ta prasmė dabar jau kaip Rusas žiūriu, tada yra ok. Nes vėlgi ten, žiūrint, dar nedasakiau, ten iš Charkivo daugiau, ten apie 3 vienetus, taip pasakykime, tada ten iš Kriminos, 4. To kažkas porą ten tų batalionų mačiau, bent aš tą, ką mačiau pats, perskaičiau, žinai, ir ko pasitikiu. Aš galvoju, jau pats jūs matėte. Ne, yra, kas spėjau pasižiūrėti, kaip sakant, prieš eidamas, ir iš ten to, kas ten audėjau, ką pakraus, kas, nu, žodžiu, iš ten irgi ten kažkas porą batalionų, nežymiai. Ten, kurie ten irgi dabar pajudėjo į tą pusę. Tai va, tai, Romai, tai čia okay, matysim. Papildysiu tik tais. Tai, jo, iš Charkivo, kaip čia pasakyti, vienetų skaičiumi yra daugiausia turbūt, bent 3-4 brigados. Brigados pulkai, iš kurių yra rezervai atsiųsti į Kurską, į Kursko kryptį. Bet kadangi vertinama, kad bendra suma visų vienetų, kurie veikia Kursko kryptyje, iš rusų pusės yra 80 batalionų, tai pasižiūrim, nu, tai čia yra 3 pulkai kažkur. Tai galim daryti drąsią prielaidą, kad tai yra kuopos, dviejų kuopų vienetai, pavyzdžiui, iš brigados, iš pulko. Tai yra, nu, maži taktiniai vienetai, kurie yra arčiausiai, kurie yra laisvi. Ir juos meta, tai nėra, kad tai nereiškia, kad yra, jeigu, pavyzdžiui, 138 brigada pastebėta Kursko kryptimi, tai nereiškia, kad visa brigada, kuri iki tol kovojo Charkiv kryptyje, jin visą yra nuimta ir patraukta. Bet čia įdomu, rusai taip daro dėl klaidinimo, ar dėl to, kad jie tiesiog neturi pajėgų. Neturi pajėgų. Aš manau tenais kitaip, aš būčiau daręs lygiai taip pat. Jie tiesiog meta, kad nuimti žmogelio ir ten vainkorų tą spaudimą, kuris dabar natūralėje sukyla iš tenais. Aišku, kad tų pajėgų jie ir neturi ten per daugiausiai, tai be jokios abejonės, bet aš manau, jie metą tik tai tam, kad parodyt, kad jo, mes čia susirūpę, nežinai, metam tos tokius reguliarus, kurie yra šiaip jau, kaip sakant, apdaužyti, bet jie naudos vis tiek tiems kažką iš gilumos. Kaip sakant, jau tam, na, visiškam sustabdymui, stabilizavimui, bandymui ukrainiečius, aišku, išvaryti atgal, nemanau, kad jie naudos ten per daug. Galbūt būtų gerai. Ištempti iš to ten, ar už Uralo pavadinkimo, tai padaryti nėra labai lengva. Ir man tai šiaip logiška būtų mesti, nu,
kažkokį vienetą, batalioną bent jau, kada nu, tu vis tiek štabą, struktūrą. Nu, nu, pavyzdžiui, nuo, nuo Česi Vjaro likti viena brigada yra patraukta, bet visa, jis buvo visą laik rezervė ten stovėjo. Nu, tai bet čia logiškiau jau tokia. Nu, bet, bet tai rodo, kad viena vertus prie tos Charkiv krypties ten ir rezervų nelabai yra ką mes, jeigu jie turėtų ten rezervę, kokias 3-4 brigadas, jie galbūt ir pajudintų, bet nėra ką judinti, turbūt viskas yra, rizikuoti irgi. Viskas yra užsukta ant rotacijos. Jie ir mato, kad ir ukrainiečiai tikrai jie ten nesusiruoši kol kas eiti į Maskvą, ta prasme. Čia irgi reikia pasakyti, kad tas, na, puolimas, jisai, manau, ir jų planuose, jisai yra ganėtinai ribotų to tokio kažkokio tikslų, kurių mes dar kol kas nežinom, ne? Nes nu, su trim brigadam tu neišsibėgėsi ten iki Maskvos, bet kurio, ja, bet kurio atveju. Ir iki Kursko neįsibėgėsi. Ir iki Kursko net neįsibėgėsi, nu, tai sakau. Tai čia ir matosi, kad jie dabar iš principo jau ir bando ten, reiškia, taip sakykime, apsistoti ties kažkuriom jiem patogiom vietom. Įsitvirtinti jo, jo, kad toliau galėtų. Ne greitą gynybą, bet tokį. O dar vat, jo, iki Kursko man ten irgi truputį jokingai atrodo, ten eis iki atominės elektrinės Kursko, ten kažkaip man nesitiki, nes nu, tai būtų gan savižudiška, aš manau. Bet, pavyzdžiui, yra keli objektai, kurie, nu, kurie viešoja erdvėje ir atrodo visai įdomiai. Pavyzdžiui, Sudžas, nu, Sudža jau praktiškai visa kontroliuojama yra ukrainiečių ir ten yra gamtinių dujų transportavimo stotis, punktas į Europą. Ar tai kažkokia turi prasme, ar ne? Nes... Absoliučiai ne. Nemanau ir aš. Jo, ne savo, ne, nesu ekspertas, bet vėlgi sakau. Žiūrėjau rimtesnių, pasirodo, pasiduomėjau specialiai, nes vienoje laidoje su politologu buvau, tai ten irgi civiliai žmonės sako, čia bandys Kurską mainyti į Zaparyžį, reiškia, atominę stotį, čia va sklendė, tu turės, tai pasirodo ten toje linijoje, tų sklendžių yra 11, abiejose pusėse, tai tą prasme, tu ten gali sklendės reguliuoti ir vienoje ir kitoje pusėje. Ir nepamirškim, kad na, tas dujus eina ir neša naudą ir vienai kitai irgi pusėje. Tai čia absoliučiai neturi jokios reikšmės. Gerai, kitą kortą metu. Kitą kortą metu geležinkelio stotis. Sudžos, kur irgi ten su visom sistemom, visom duomenim apie na, traukinių judėjimą pačioj visoje Rusijoje, tu gali kažkiek duomenų perimti, na, galbūt targetingui padėti procesui. Klausimas. Ar, dabar, nu, aš nesu irgi geležinkelio ekspertas. Geležinkelio ir cyber ekspertas, turbūt turint tokį tikslą perimti šitą stotį ir duomenis, kurie ten yra, nereikia įtraukti, sakykime, nuo 3 iki 5 brigadų didžiai, nu, taip apibendrinant polimo operacijos tam, kad užimt kažkokį kabinetą ar serverį, iš kurio gali paimti. Turbūt, galbūt, tikėtina yra kitų priemonių tai padaryti. Ir greičiausiai kibernetinis pajėgumais atkirsti irgi gan, jo, gan nesunku tą dalyką. Bet geležinkelio stotis kaip geležinkelio stotis, kaip mazgas, va čia gali būti tarpinis, toks taktinis tikslas, kurį ukrainiečiai įvykdė. Rusams tai gal nebus labai, kaip sakyt, skausminga, bet nu, lašas po lašo. Pats sakėjai, ten nėra visiškai jokio skausminga, nes visi keliai į Charkivą visiškai kitoje vietoje eina. Per šiaurę eina, jo, per šiaurę. No, šiaurė, rytus ten. Jo. Jo. Tai čia tiesiog, kad yra, tu žinai, kas ten yra, tu negali nepaimti, tu jį ir paimti. Gerai, dar vieną kozirį turiu. Objektas gyvenvietė Belica. Jis yra dešiniam, jeigu taip žiūrint į tą polimo kryptį, dešiniam flangė ukrainiečių. Ir nu, per ten irgi ten yra gan toks mazgas kelių tinklas sueina tenais ir bent jau ugnimi ar jeigu prezent su tuo buvimu kontroliuojant šitą vietą, na vėlgi kažkiek galima apsunkinti turbūt ar irgi, nu... Nu, čia turbūt kalbė apie, kad gali pasiekti kelią Kurskas Belgorodas. Taip, taip, jis per tą Belicą eina. Nuo Belicos iki to kelio yra bus apie kokį 50 gal kilometrų. Okay. Tai jiems, jeigu ukrainiečiai nori šitą dalyką daryti, ir ką jau pabandė savaitgalį, buvo reidas prie Bėlaje. Tai yra Belica ir visai netoli, ten šalia yra ta Bėlaje. Tai nuo Bėlojos jau 40 km iki to kelio. Tai va, tai jeigu toks tikslas yra, tai turi ne tik užimti Bėląją, bet turi dar pasistumėti dar į priekį, kad galėtum pritraukti artileriją. Galbūt, čia dabar spekuliuoja visiškai, matėm pionus važiuojančius į Kurską. Ne į Kurską, atsiprašau, nu, gerai būtų į Kursko kryptį, tai reiškia, jis į užimtą ukrainiečių teritoriją. Čia rusų.
Ukrainiečių. Ukrainiečių. Ukrainiečiai prisivežė sunkiosius tos minosvaidžius, kaip jas pavadinti. Mm, jo. Tai va, tai su jais jau gali dirbti tokiais atstumais. Tai čia, nežinau, visiškai spekuliuoju, bet kaip, kokio įrankio reikėtų, tai tą įrankį ukrainiečiai turi. Bet pirmą smulkmeną reikia pasiekti Bėlą, Belicą. Ir biškį nukontroliuoti teritoriją, jo, nes jo. Minosvaidžių tu nesiūsi patį į priekį. Taip, taip. Gerai, o tai, nu dabar uždarant šitą klausimą, nors jis turbūt įdomiausias, bet kokios yra perspektyvos apie šios operacijos? Ar nes, na, tikrai, ukrainiečiai įsitvirtina, jie tikrai įsitvirtina Rusijos teritorijoje, ten, aišku, ne pačiam jau, ten 25, bet kokių 10-15 kilometrų iš atvirų šaltinių mačiau, kad jie jau ten kažkur visai, na, neblogus inžinerinius įtvirtinimus kaip įrenginėja. Arba pozicijas įrenginėje. Tai kokios perspektyvos šitos operacijos? Ar bus atsitraukimas iš ukrainiečių? Perspektyvos bendrai paėmas jos tokios pat bus kaip ir visur kitur su laiku matomai. Nieko čia nepamatysi naujasnį, nes dėl vienos labai paprastos priežasties. Nuo pat pradžios, ką sakiau, tai ar kol kas nekeičia, ukrainiečiai tiesiog neturi resursų. Santykis ne jų naudoja per visą karą ir nieko čia nesikeičia. Dėl to mane ir šitas dalykas biškį išpolis dabar jau nueinant į tą tokią pesimistiškesnę galbūt. Na, ta stebina to, kad šiaip sugebėjo atitraukti tokius resursus. Vos ne apie diviziją, aišku, ten tos brigados, matomai, biškių, kad tokios nelabai tipinės, ten sąstatų savo mažesnės. Ukrainiečių. Mobilė juo, nes ten oro tos tradicinės oro desanto, nors jis operuoja šarvuotą techniką, tame tarp ir marderiais, ne? Kas irgi labai įdomu, vokiška technika. Bet čia, žinokit, čia VDV ten operuoja. Juo, bet vis tiek, toksai, nelabai tipinės, čia operuoja dėl blogo gyvenimo, nu, ne? Tai ne dėl to, kad ką duoda, tai ir operuoja, nes vis tiek čia. Vėlgi, jeigu žiūrėti ant žemės nuo 22-ojo, tą sunkiausią darbą dabar atlieka mechanizuota brigada su tą biškį didesnį mechanizavimo, reiškia, patirtimi, jeigu taip kalbėti, taip toliau panašiai. Tai gintarai, tai aš sakyčiau, ar trauksis ar ne? Jie nesitrauks, be jokios abejonės, jeigu jie užėmė, jie nesitrauks, aš nežinau, ar čia vėlgi civilioko minimi tikslai bus kažkoks, tai, kaip jie sako, ten bus kozeris, ten mainams, man kvailystė kažkokia, nu, galima bus ten kažkokį gabaliuką ten, ne, bet kai jau čia eina kalba apie keturias aneksuotas, de facto tos, na, kaip rusai ten reiškis, ne, ant popierio, jau konstitucija jie ten įtraukia, ten srytis, šalies, kaip sakant, svetimus, iškeisti ten į kažkokį Muchasranską ir Balšąją saplę, į Maląją saplę, kaimus, kur niekam nežinomi, net rusam neįdomus, tai, bet jie, bet ką tas duos, tai duos grinai tokį matomai operacinį, tą, kur vis tiek rusams teks spręsti šią dilemą. Blogiausia, kas gali būti, kad jie vėl ten pateliukais mobilizuos visokius nusikaltelius ir visokius driskius, bet krūvą ir puldinės kaip anksčiau ką darė, ne, ir bus ten ta tokia makalinė, bet, na, sakau, man biškį pesimizmo yra ta tokia nuotaika, kaip sakant, atitraukti neblogi daliniai, ten dabar vėl naujam rožė ten turės kautis, bet kuriuo atveju, kad ir įsikasę, atitrauk, na, žiūrėsim, kiek čia jie kuo atitrauks, kuo čia viskas baigs. Romai, kaip tu? Kad trauksis, tai akivaizdu, kad ne. Turbūt laikysis tiek, kiek leis aplinkybės, su tikslu vėlgi. Pirminis tas karinis tikslas atitraukti save maksimaliai tuos rezervus, kurie se gali. Gynyboje 3-1, nu, tas istoriškai tu gali, aišku, kaip, dabar tas keičiasi, kada, bet gynyboje, nu, vis tiek, tu turi pranašumą naikinant priešą. Bet aš manau, kad dar darbas ukrainiečių gali būti nebaigtas ir jie gal planuoja truputį išsiplėsti, ta prasme, išplėsti šiek tiek flangus, nes dabar, kaip jie yra, nu, tas iš viešų šaltinių, ką matom, kur jie yra, tai žvelgiant gražiai žemėlapį atrodytų, kad logiška būtų palei upes, Seim ir Sudžą ir tavo minėtą Bėląją turėti tokį placdarmą, kurį patogu ginti. Ir tada daryti kažką, nu, ten apšaudyt kelią, šitą minėtą Kurskas, Belgorodas. Geografinių linijų kažkokių. Bet tuo metu čia gal ne tai, kad nesutikčiau, bet man tuo metu ir ta mintis tokia, na, ir kas iš to? Ir, ne, čia žiūrint į visą tą kerą, aš vėlgi žiūriu ir žiūriu netaktikuojant to, operuojant, tai visą tą paveikslą. Na, ir žinai, kaip mes sakėm, mūsų rašoma, ne, paskutinis tas sakinys yra, kam reikia to, ne, ta ir ta, dėl to, kad...
Tai vat kas tas, dėl ko čia, aš suprašiau, jeigu tai būtų dar ten, reiškia, ryčiau visas tas, kažkur Belgorodo srityje tokia vieta susirastų ir ten kažkur taip, kad, na, būtų ta operacinė prasme ten, reiškia, o čia nei iš to, nei iš jo per vidurį nieko, kur ten, sakyk, nu, žemėlapių visiškai neturi. Galimai ten nebūtų buvę tokio netikėtumo. Ja, aš manau, ne, tai taip, tai taip. Tai, tai, aš manau, greičiausia, kad smogė ten. Pritariu dėl tų tikslų, kad tu čia tokie... Aš vieną dalyką tik tai labai svarbu noriu pasakyti, kad nepamiršau, nes, žinai, senukas jau atsargaus karys, bet labai svarbus, jau čionais galiu, kad tai nepamirš pasakyti. Čia yra labai geras dalykas mums, egoistiškai žiūrint, lietuviams. Na, kodėl? Todėl, kad ukrainiečiai sudavė jiem įklyną toje vietoje. Ir dabar čia yra tokia gera dilema, ne tai, kad dilema, aplamai galvos klausimas, apie kurį pats ir svajojau. Kad bet kuriuo atveju, ten, kaip tas karas be pasibaigtų, reiškia, sustotų ir taip toliau panašiai, dabar ruskiai bus priversti palei visą perimetrą, kurie ten kiek bebūtų prigrobę ar neprigrobę, reiškia, jie privalės, jie suprato, jie išmoko šitą pamoką, jie dabar tems, nežinau, gal kurs naujas, vis tik tai dar daugiau pajėgų, jie turės, kiekvieną centimetrą dabar labai gerai gintis įdėti. Ir net karas, jeigu sustos, tai didžiulės pajėgos vis tik tai dar lygs ir ilgam laikui prie Ukrainos sienų. Tai tas o, ta, dar vis dar mums duoda to laiko patiems ruoštis, stebėti aplinką, kaip sakant, kol jų čia aplamai net nėra kvapo. Čia yra tas dalykas labai gerai. Užbaigiant apie Kurską, Kursk kryptį, tai galima analogiją padaryti su Krymki, kuri buvo dešiniajam, atsiprašau, kairiajam Dniepro krante, tai kai ukrainiečiai įsilaipino ir ten laikė pasdarmą. Irgi atrodytų logikos labai daug nėra, bet jie tai darė pakankamai ilgai. Ten buvo problemėlė, kad už nugaros jiems buvo upelis Dniepras, kuris nu, viską komplikavo. Čia tokio nėra, čia jie turi už nugaros savo sumį sritį, kur galima bandyti tą logistiką išvystyti. Tai galbūt atsiriminti tai matymas ir bus toks. Nu, hold on as much as possible, to prasme, ir bandyti atitraukinėti tas pajėgas. Be galbūt didelio žvilgsnio į priekį, kad mes čia pakovojam mėnesį ir paskui bandom varyti link Kursko ar kažką tokio. Nes kitokio varianto nelabai šviečiasi, kaip ir Gintaras minėjo, kad ten išvysti dar tą polimą, dar kištenai pajėgas ir dar stumtis kur, to prasme, bandyti fiziškai perkirsta kelią Kurskas Belgorod. Nu, čia jau iššūkis didžiulis. Mhm. Tai pereikim tada gal prie agresoriaus pagrindinių polimo pastangų krypties. Tai Donecko krypties. Tai čia, na, Chasiv Yar, Pokrovskas, Vugledaras. Tai kokia čia situacija? Romai, gal trumpai tada pristatyk. Tai trumpai situacija yra tokia, kad kaip ir minėjau, ta vienintelis taškas, kur rusai priartėjo prie savo to tikėtino vasaros rudens kampanijos tikslo, tai yra Donecko kryptis ir konkrečiai Pokrovskas. Tai nepaisant visų atskirų ekspertų analitikų, kurie sakė, kad riba Liepos mėnesį, kai rusai pasieks Vovčio upę, viskas frontas sustos, tačiau rusai prasiveržė į gilį ir dabar yra pakankamai daug problemų ukrainiečiams. Kitur, Chasiv Yaras mūšiai prie kanalo, dalis miesto yra užimta rusų, bet viskas vyksta. Rakštis didelė Toreckas, kaip ir aną kartą minėjau, kad čia rusai gali bandyti tas kišenės pjausti, Toreckas buvo kišenė ir jie tai pradėjo daryti. Bet Toreckas, šiaip tai, kiek aš ten irgi kažkur skaičiau, kad labai panašu, kai gali būti kaip Avdijevkoje, nes Toreckas pats jisai nėra liktai tvirtintas vidui miesto. Ten yra labiau jo aplink jį apylinkis. Avdijevka nebuvo įtvirtinta. Nu tai va, tai aš ką ir sakau, kad jeigu jie prasiverš į Toreckai patį miestą, tai tada jie jau nu, gan lengvai gali jį paimti ir atkirsti. Bus kaip su Avdijevka. Nu, čia pajėgų klausimas, ta prasme, kiek tu tam pajėgų meti. Nes kaip dabar matom, tai judėjimas ten pakankamai rusų yra spartus. Jie jau mūšį realiai vyksta Toriacko pakrašty. Tai jau beveik be 5 minučių užėmė tuos terikonus, kurie svarbus yra. Nes New York'as, kur pečiau yra, jis jau krito
praktiškai. Ne, nekrito, nekrito? Ne. Yra, dalis miesto yra užimta. Tai ten mūšiai mieste vyksta. Nu, taip, mūšiai mieste. Kokią bendrai perspektyvą matote, pavyzdžiui, šitoj Donecko kryptyje? Ar, na, ten vis tiek, po truputį Rusai slenkasi. Ane, ir jie ima tas teritorijas, nežiūrint, kad ir Kurskas, va, kaip ir minėjom, nieks ten kol kas netitraukė, papildo, rezervų turi. Tai, na, ten aišku, irgi turbūt gynybinių linijų yra ukrainiečių pusė ne viena ir ten įgyli. Nu, bet vis tiek. Kaip... Dėl tų gynybos linijų, jeigu paklausysim... Skirtingose vietose gal. Taip, jau paklausysim atskirų Ukrainos ekspertų, tai jų nėra. Ukrainos didžioji bėda yra ta, kad, kalbant apie gynybą, tai kad gynybą priverstas rūpintis tas padalinys, kuris ir ginasi. Ta prasme, užnugariai nėra tiesiog kam to dalyko daryti, nėra vieneto inžinerinio pėstininko ar kažko, kuris raustų apkasus, ne tik apkasus, bet ir tuos ilgalaikius įtvirtinimus vėlyvesnėms operacijoms. Ir va tas labai aiškiai pasimatė šitos Avdijivkos operacijos metu ir dabar tas pats matosi, kad tiesiog tu vietoj išsikasi, pasidarai tas gynybinius įrengimus, bet už tavęs nėra, kas ilgalaikiai įrengia pozicijas ir tuomet rusai čia praeina, laužiasi, ten lietai juda, bet vis tiek juda. Tai va, tas judėjimas iš dalies yra ir dėl šito. Nėra sistemos, kaip sakyt, tų ilgalaikių įtvirtinimų įrengimų. Čia yra pagrindinė kryptis, pastangų ten tas pagrindinės, ane, vieta, kur rusai kalasi ir dabar, žinai, aš pasižiūriu, sakau, labai retai pasižiūriu, bet man įspūdį, pavyzdžiui, padaro. Aš žinau, kad ten Avdijivka, aišku, jau senokai krito, bet jeigu tu, žinai, pasižiūri žemėlapį, kur Avdijivka buvo, kur rusai dabar po Avdijivkos kritimo, tai aš daugmaž tuo metu ir prognozavau, kad pakenkamai greitai jie toliau pavarys. Jie varo, reikia pasakyti, ganėtinai teisingai, šiaip jau. Jie pasirinka ten porą vietų, ten tų tokių snarglių, kur kala ir po to gaunasi kišenę. Ir nu pat pradžios pasiūsčio studijoje aš tas dar kišiai. Ir anksčiau rodžiu, kur yra problema ir visos tos problemos jau dabar užsidarė, kaip sakant, ne ukrainiečių naudai. Ten anksčiau ir vėliau jie ten, kaip sakant, uždaro. Jie ten apeina, kai kurie jie išmoka tos dalykus daryti. Dabar jie vis tiek nori, nenori, jie nenumaldamai artėja prie Pakrovsko. Ne, Toreckas čia vėl, žinant ir matant, vėl, nu, nenustoju aš kalbėti apie tai, kad problema grandiozinė yra tiesiog santykis, ne ukrainiečių dėja naudai ir jiem nepavyksta net ir tai mobilizacijai dabar įsibėgėjus kažką sukurti, o jeigu kažką vat, atitraukia, tai aš dėl ko vat, biškį ir nesuprantu ir ką čia jie padarė su to Kursku. Tai va, žinai, kad, mano sekantis klausimas, ar būtų Kursko... Va tos pajėgos ukrainiečių, ar jos būtų, na, stabilizavę, jos galėjo nežinau, realiai stabilizuoti šitas? Vėlis, žinai, tą klausimą sunku atsakyti, aš bent jau kol kas negaliu atsakyti tą klausimą, nesu pasiruošęs mane, bet kuriuo atveju gazdina tai, kad rusai eina link to Pakrovsko, jie išeis anksčiau ir vėliau prie jo. Ir tuomet tu žiūri, toliau Toreckas irgi tas dalykas, na, jie eina, bando išeiti link tų sienų. Ir jeigu jie Pakrovsko, nes Pakrovskas yra gyvybiškai svarbus, jeigu jie prie Pakrovsko atsiranda, net jau dar neužėmus, jau ten prasideda bėda. Pakrovskas yra tas mazgas dviejų tik tai tų arterijų tokių, kurios yra suplajus visai tai, galima pavadinti, ir tikriausiai tai dabar bus ta tokia jau pagrindinė geležinė ukrainiečių linija gynybos, tai vat Kramatorskas, Slavenskas, Konstantinovka, man, ar kaip jinai ten vadinasi, biškai, šitas vat kelias, jo, ir kai jie dabar priartės prie Pakrovsko ir jie tikslas užgrobti tą, tai čia viskas, amen, tas mazgas, ir tada lieka ten Iziumas, ar vat, kas ten dar ten, kaip sakant, dabar taip bandau be žemėlapio prisiminti, ten viršų jau šiauriai, tas ten, kur iš to dar galo bus vienintelė arterija, tokia rimtesnė likusi, kuri galės čia suplainti tą visą dalyką. Tai va čia va žiaurumas yra. Ir tada jau mūšiai čia prasidės ir jau tie mūšiai bus šiaip jau paskutiniai žudbūtiniai mūšiai dėl rusų galutinių tikslo, negalutinių greičiausiai, bet o ta išėjimas į administracinę sieną Donecką, ne, ką jie ir bando čia, kaip sakant, žudbūt parodyti, jie vat išlaisino tą Donbasą, jo, tikslas yra aiškus. Visos tos keturios rytis, anksčiau ir vėliau. Ir jie darys tą vat gabalais. Dabar jiem reikia žudbūt tą Donecką, tada čia bus
turi būti pompa, reiškia, didžiulė. Lugansko ten jau nebeliko nieko beveik. Mm. Faktiškai ten vėlgi miškų gabalėliai ten palei sieną. Tai jisai faktiškai jau tas klausimas išspręja. Ir tuo metu gali atlaisvinti pajėgas ir eiti bandyti jau tenais tą patį galim matyti Zaporižį. Romai, kaip tu manai, kokias čia? Ar būtų padėjusios pajėgos papildomos? Kad atsakyti šitą klausimą, reikia žinoti, kokias tos pajėgos buvo mestos. Jo, tai ką matom, tai reikšmingas, nu, kelių brigadų klausimas turbūt. Tai vienareikšmiškai būtų padėję, bet gal netgi ne brigadų klausimas, bet tie įgalintai, kurios turi tos brigados. Tai matom, kad pakankamai stipri oro gynyba prie Kursko yra, ukrainiečių stipri pakankamai oro gynyba. Ne tik ta tradicinė oro gynyba, bet ir dronais numušinėja sraigtus, randa tų būdų. Ir plus labai stipri elektroninė gynyba, elektroninės kovos priemonės labai stiprios, kur rusai negali prasimušti. Tai vat klausimas, ar su tais įgalintais tos pajėgos, kiek jų ten bebūtų, ar tikrai nebūtų padėję kažkuriam konkrečiam ruožę sustabdyti, pavyzdžiui, prie tos pačios Vovčio upės. Ten ruožas pakankamai nėra sąlyginai didelis. Nu, čia dabar mes kariaujam karus, kurių nežinom nei pėstininkų, nei kas karalienė, nei ką, bet taip žiūrint grinai ant žemėlapio. Tai turbūt būtų padėję, tačiau klausimas, ar tai nebūtų tik tais laiko klausimas. Galbūt tai būtų ne... Dabar jie gal būtų prie tos Vovčio upės, bet vis tiek tos brigados gal irgi būtų išsekusios ir jie vis tiek būtų prasiveržę galbūt. Nu, bet čia spėliojam, čia nežinom. Tai reikia pamatyti tą efektą, kurį sukurs Kursko operacija ir tada jau čia gal net istorikai gal labiau pasakys, ar vertėjo ar nevertėjo, nes neturim paletės, kas dalyvauja, kokios tos, nu, kokios žinom, bet... kokia apimtim dalyvauja. Vadavė, tai reikia sėdėti, kad tu ten galėjom. Bet įgalintojų klausimas yra svarbus, nes oro gynyba ir elektroninė kova, pavyzdžiui, prie Pokrovsko yra didelė bėda. Kelkimės prie Luhansko krypties. Tai ten, kokia ten yra situacija ir galimi veiksmų eigos variantai. Tai kalbu gal daugiau apie Kupianską, Limaną, Siverską, ta ruožą. Nu, tai yra vienas iš Rusijos vasaros rudens kampanijos tikslų, tai yra pasiekti tą Oskilupę ir nupjauti Siversko kišenę, kuri jiems labai, labai trukdo. Tai dabar šiame etape, tai jiems nepavyko to padaryti. Jiems naudingas dalykas, kad jie sugebėjo šiek tiek pasistumėti, kaip čia, į pietus nuo Kupiansko, nu, tai konkrečiai yra pietinis tas Kupiansko sektoriaus flangas, tai ten nesugebėjo prie Piščenę išplėsti savo tą tokį pleištą, kuris aiškiai yra nutaikytas link Oskil upės, tai yra Senkovė, Borova, tas ruožas, kur ten yra tiltai, infrastruktūra, ir jie ten labai nori ateiti. Tai... Tada įsitvirtinę, ten galėtų paskui flangų savo plėsti. Tai jie bando tą daryti. Tai va čia yra didžiausia grėsmė kitur jiems. Sunkiai pavyksta. Nu, va, prie Siversko irgi bando. Ten šiek tiek pasistumėjo, užėmė tą Rozdolivką, bet ten mažai perspektyvų jiems. Bent jau kol kas galbūt pakeis kažką, primes naujų pajėgų ir kažkas pasikeis. Zaporižė, pietų kryptis. Kažką jūs ten matote naujo, ten kaip ir viskas gan ramu. Aišku, ten ar dar vyksta kautinės dėl Kinburno nerijos. Nu, ten desantai tokie išsilaikino. Čia buvo prieš porą savaičių, man atrodo, kažkokia ten. Prieš porą dienų buvo. Ten, bet ten buvo, kad porą valčių, trys gal keturios ėjo ir atmušė. Gūras, ukrainiečius spetspajėgos išsilaipina. Čia tas kaip ir vieni ir kiti mėgsta naudotą terminą flag of tick, tai reiškia atvaro, vėliavą įsmeigė čia mūsų žemę ir pasitraukė. Nu, tai svarbi operacija, bet kol kas ten ukrainiečiai tik va tokias daro, tokius reidus visokius ir panašiai. Akivaizdžiai testuoja, žiūri, kas ten gero, ir ką palaiko tą biškį degimą tokio, vis tiek, kad neatsipalaiduotų. Tai va, bet kažko tokio grandiozinio, tai kol kas nesimato. Pietuose, tai ten viena laiva gal irgi dar kažkokį čia, per porą mėnesių turbūt daugiau, bet čia pastaruoju metu ten irgi. Bet taip ten jau to juodosios jūros laivyno nėra, ten išplaukėsis ir čia nieko naujo. Žodžiu. Turbūt didžiausia ukrainiečių sėkmė viena iš... Pietų kryptėje, jo. Viena reikšmė.
Nu gerai, tai visai pabaigai. Kokios apskritai vat, rudens perspektyvos fronte? Gal irgi trumpai, keliais sakiniais. Ką matote taip holistiškiau, truputį bendrai? Nu, aišku, Kurskas. Čia turbūt dabar yra trendina Kurskas ir labai čia, nu, gali jisai operacinį tam tikrą efektą galbūt sukurti. Jo, tai čia atviras klausimas, jisai dabar ir liks. Tai jo, čia žiūrėsim. Jeigu to Kursko nebūtų, tai dabar man tik tai ir beliktų, belieka pasakyti, kad, na, didelių stebuklų čia nebus. Graužimasis toliau tas tesis. Toksai link savo tikslų rusų ir ukrainiečiai bandys laikyti. Ir tie dalykai, tie, kaip sakant, čia tik tai laiko klausimas. Tai vienoje, tai kitoje vietoje čia daugiau reikia. Na, nėra, dar kartą pasikartosiu, nėra dėja kažkokio proveržio to tokio, kad galėtum sukaupti tokius ženklius rezervus. Netgi šitas išpolis, Kurskis, tai jisai įrodo irgi, na, kad tu operuoji tiesiog tai to, kad tu dar turi ten ant rankų, nes čia nieko naujo, tos brigados, pataisyk, jeigu aš klystu, čia jūs nėra naujos brigados, apynaujos saliginai. Viena ne? Tokia saliginė, 2-5, bet daugiau tai visus. Tai tai net, aš kas net ir negirdėjau, tiesa, okay. Tai va, tai žinai, tai va, tas yra bėda didžiausia mūsų, reiškia, kad na, reikalingi tie tokie rimtybės, tik tai rezervai, kad tu galėtum kažkokią sprendimą vienoje kitoje vietoje rasti, o surandant tokių, nes vis tiek per visą tą frontą galbūt yra tų vietų, nors nuotaika blogina dar labiau tie pranešimai tokie ir iš mūsiškių, ne, ypač o to Donetskas, ta Zaporižė, rusai ką užėmė, ta ten baisus dalykai dedas. Jie deda milžiniškas pastangas, jėgas, jie ten įsirausė ant tiek, kad patikėti sunku. Linas Idzilis grįžo dabar iš Kyvo, kas girdėjo atlaidą jo, su jo dalyvavimu, tai ką jis ten girdėjo, reiškia, apie ką pranešama, kad net metro statytojai jų. Tai čia jau ne tai, kad Surovikina linija yra jau pernykštis sniegas. Surovikina linija ta, ką mes bandom dabar, kaip sakant, modeliuoti patys, kaip sakant. Ten rausimasi po 7 aukštus į gyvumą su visokiais kompleksais. Dar anksčiau girdėjau, kad su Šiaurės Korėja buvo konsultuojamasi, kurie pasaulyje yra ir moka Hamasą tą patį, taip toliau ten požeminių karų specialistai. Ta prasme, ten labai rimtai investuota ir tokį gynybą palaužti be itin pažangios technikos ir ginkluotės pakankamų jos kiekio bus itin sudėtinga. Tai čia laukia sunkus laikai. Žinai, o jie toliau, kaip sakant, čia vat, bando grauštis. Tai reikia tą tiesiog sudėtingumą visą suprasti, aš manau. Mhm. Nu, Romai, gal turbūt optimizmo kažkiek daug, nes Gintaras kaip... Realistiškai, taip. Tai gerai, pesimistas, realistas, optimistas. Gerai, taip ir sutariam. Tai man atrodo, kad artimiausių metų yra keli kritiškai svarbus momentai, tai pirmas ir galbūt net svarbiausias tai yra, kaip viskas pasibaigs Jungtinėse Amerikos valstijose su rinkimais ir ne tik tas rezultatas, bet kas po to paramos Ukrainai klausimų. Tai čia kritiškai svarbus momentas. Antras kritiškai svarbus momentas yra visa Ukrainos gynybos struktūra. Dabar matom, čia minėjau ir gynybos, tas linijas. Bet čia ir tik dalis to. Vis dar Ukraina kariauja tom brigadom ir jungtinė vadavietė vadovauja 4, 5, 7, 8 brigadom, kas apsunkina valdymą. Ta prasme, ir tą apsunkinimą, kol dar buvo tos brigados, tos senosios brigados, gerai parengtos, gera vadovybė nuo skyrių vadų iki brigados vado, tai viskas ok, bet po nuostolių, ką pamatėm Avdijivką kryptyje, tai labai sunkus valdymas tampa. Iš čia atsiranda, kad kažkuris dalinys ar padalinys lieka atkirstas, iš to atsiranda, kad sunkus valdymas patys atsitraukinėja, lieka plyšys, į kurį niekas neužeina, tada užeina Rusija, kaip buvo prie Očeretinė. Tai valdymas, vadovavimas, valdymas, ukrainiečiai turėtų prieiti prie to, kad kažką reikia keisti, nes yra problema. Nu ir mobilizacija ir resursai, ta prasme, kaip turėti daugiau žmonių ir
daugiau jiems duoti ginklų ir, ir pajėgumo kautis tiek fronto linijoje. Gal galėtum kažką duoti? Būtent, jo, kad nes... būtų kažką duoti. Tai gal tokios... gali ten duoti kažką, ne, ne. Būtų sukrapšti kažkiek, tai, bet reikia kažkam duoti, jo. Reikia suformuoti. Ir ne tik tie, kurie šaudo, bet tie, kurie ir vadovauja, nes nu, rezervas vadų yra labai svarbu. Tai... Nes vadai irgi žūsta. Taip, taip. Gerai, tai ačiū labai. Tikrai buvo įdomi diskusija. Aš manau ir mūsų žiūrovams jį buvo įdomi. Ačiū labai mūsų žiūrėjusiam žiūrovam ir susimatysime kitose laidose. Sekite mūsų Facebook'e, Instagram'e ir kitur. Ačiū, iki kitų kartų.